айдаджин. Мумнезин. Мумнезин. Чалял айдаджин. Мумнезин. Birželio antrą dieną 14 valandą Plungėje Lietuvos moksleivių parlamento inicijuotas skaitynės vykdė LNP narė Romanas Kančiukaitė su Plungės jaunimo reikalų taryba. Ir pagalba kibo mūsų šaunieji krantiškiai ir geranoriškai nusiteikęs Plungės jaunimas. Ar dalyvausite Europos parlamento rinkimuose? Būtinai, būtinai. O jūs? Labai gerai. Būtina. Balsuoti todėl, kad iš tikrųjų nuo Europos parlamento sprendimo priklauso kiekvieno iš mūsų tiek jauno, tiek seno iš tikrųjų gyvenimas ir ateitis. Tiesiogiai įtakoja Europos parlamento rinkimai žmonės. Kuo gali jauni žmonės prie to prisidėti? Savo akcijomis, savo pilietiškumo rodymo ir savo aktyvumu gali paskatinti ir vyresnius žmonės balsuoti. Ar dalyvausite Europos parlamento rinkimuose? Be abejo, nėra jokio klausimo. Kodėl jums tai yra svarbu? Kam turite? Turiu mažą vaiką. Na, ar dalyvausite Europos parlamento rinkimuose? Aš dalyvausiu. Kodėl jums svarbu dalyvauti juose? Todėl, kad mes esame Europos Sąjungos narė Lietuva. Kaip manote, ar bus daug dalyvaujančių, balsuojančių? Nemanau. Nemanau, kad bus. Ačiū.